liepė navėja, visą dieną grybai slyja. Visą dieną nuo pat ryto grybai krito, krito, krito. Kai lietus nustojo lėjas, pražydėjo pinavėjos, o miške išdygo grybų 130 sodybų. Šitų grybų polkaunykas buvo storas baravykas. Jis ūsus po kelmo raitį ir grybus nuo kelmo skaitį. O kad skaičiaus nepamirštų, tai skaičiavo juos ant pirštų. Jo žmona riebi paliepi, savo vyrui kartą liepi. Nors tave ir žmonės giria, bet esi netikęs vyrė. Viso miško grybų gėdai, kaip tu savo žmoną rėdai. Štai šį rytą dvi ruduokės iš manęs po krūmų juokys. Pažiūrėkit, koks jonas, nei jis baltas, nei raudonas, skrybėlaitė nemadinga. Ah, kokia aš nelaiminga! Koks tu grybų polkaunykas, jei per dieną rioksai dykas? Eik, sakau, greičiau į karą ir parnešk man šilko skarą. Baravykas, kad supyko, o supykęs, kad suriko, trenki kumštimi į pušį. Grybai, eisime į mūšį. Ką sutiksim, tą prikulsim. Ką pagausim, tą užpulsim. Sušlamėjo aukštos pušys. Tai bus mūšis, tai bus mūšis. Lepšis tarė. Ką jis daro? Aš visai nenoriu karų. Man ir taip supuvokotas, o be to esu pilvotas. Kaip aš diržą užsijuosiu, kaip aš eisiu, kaip dainuosiu. O paliegėlis bobausis šitaip tarį pasiklausęs. Aš girdėjau, kaip paliepi, vyru eiti į karą liepi. Eik, jis sako mano vyre, ir užimki visą girę. Būsiu girios karalienė, aš ponia baravykienė. Baravykas ir paklausė. Ką tu čia plepi, bobausi? Kad tu žiriks ant jo kazlėkas, koks tu vyras, pašlemėkas, nors mane ir žmona ir bara, aš vis tiek einu į karą. Ir gerai darai, kazlėkė, iš toli kelmutis reikia, įsirovęs aukštą pušį, aš taip pat einu į mūšį. O žmona kelmutį spiria. Niekur neįsi tu pipirė, jau geriau rytoj iš ryto paieškotum kelmo kito, mūsų didelė šeimyna šitas vos be išmaitina. Neklausyk, bičiuli mano, ką tuos bobus be išmano, jį kazlėkas nuramino ir žvejot pasivadino. O gražuolė umėdėlė, vestuves tą dieną keilį ir nelemtą karo žinę jį išgirdo, per kaimynę, kad suspigo umėdį, ai, aš apalpsiu, kur kėdė. Raudonikiai pasirėdė, jai pasiūlė minkštą kėdę ir nukrėtė nuo pušų, davė jai rasos lašų. Umėdėlė atsigavo, grybų vyno paragavo, bet vos spėjus atsimerkti, ji tuo jau pradėjo verkti. O tuo tarpu karo žinę vėjas paskleidė pušynę. Ir išgirdę karo gandą, žvėrys baisiai išsigando. Vilkas šitaip sako lūšį. Sako grybai, ruošęs mūšių. Ar girdėjai, lokio guolį, jau kažkas nakčia užpuolį? Negirdėjau gandų tu. Tai paklaus brolelį lokio. Vos ištrūkė, sako gyvas. Tai man dyvas, tai man dyvas. Einam tartis pas grybus. Varge, varge, kas čia bus? Ir visi ieškoti išvyko pulkaunyko baravyko, to gražuolio grybų vado, po aukšta pušim jį rado. Pralemeno vilkas gai. Nusišėrė mūsų kailiai ir pilvai visai sunyko. Ponas grybų pulkaunykė, atgabensim šilkos karą,
atidėkit, prašom, karą. Ne, atsakė baravykas, miško grybų pulkaunykas. Jau pulkus antai reikiuoju, pasiduokite, geruoju. O paliepi vyrą gyrė. Taip, teisingai, mano vyrė, mes kariaujam už teisybę, marš į mūšį, mano grybę. Eik, priimk karių paradą, grybai šaukia savo vadą. Ir išėjo baravykas, miško grybų pulkaunykas, ant šakos pasilypėjo ir karius skaičiuot pradėjo. O kad skaičiaus nepamirštų, tai skaičiavo juos ant pirštų. Vienas kreivas, du šleivi, keturi pusiau gyvi, penktas mažas ir kuprotas, o šeštam intrūkęs kotas, septyni visai seni. Kokia armija šauni! Besakstydamas ir mėga, ir kelmutis čia atbėga. Bet prie jo žmona prikibo. Neišleisiu savo grybų. Umėdėlį, kaip jaunikį, atlydėjo raudonikį. Kai visi išsirikiavo, pailiu įsiskaičiavo, ėmė gaus kovos trimitai, tyra, ryra, trita, tita. Vėjas vėliavas tik taršo, aidė, aidė grybų maršas. O ant kupsto grybų žvalgas. Į visas pusės tik žvalgos, žvalgos. Jis umai, kad puolė bėgti, o pribėgęs ėmė rėkti. Grybai, slėpkiteis greičiau, aš grybautojus mačiau. Kas duobelę įsikrapstė, kas po lapais išsislapstė, kas po krūmų susiraitė, lepšį priglaudė glaitė, o paliepė, kad įtūžo ir per pus iš baimės lūžo. Į aikštelę tuo laiku atlėkė būrys vaikų. Valio, grybai! Jie paliepę apžiūrėjo ir į šalį pamėtėjo. Ir pasakė mokiniai. Sukirmėjusi seniai. Palingavo galvą pušys. Štai kai baigės grybų mūšis.